Šį video remia žaidimų parduotuvė neva.com. Draugai, kartu su neva.com mes jums dovanojame 3 korteles po 5 eurus. Kur ieškoti konkurso nuorodos, aš nebijoju, kad jau žinote. Aprašyme paliksiu nuorodą, kur galite užsiregistruoti prie nevo svetainės su mano registracijos nuoroda. Paspaudant tos nuorodas galite gauti 1 eurą dovanų, perkant bet kokį žaidimą iki 10 eurų. Taip pat galite panaudoti mano promo code GRIUKSE, perkant bet kurį žaidimą ir gauti 3% nuolaidą. O jeigu to pasinaudosite, man reikš labai daug. Nuorodas kaip visada paliksiu aprašyme, kam nesunku apsilankykite ir ačiū nebo už šansą būti jūsų dalimi. O dabar gerą žiūrėjimą. Sveiki, visi su jumis sveikinuosi, aš Rugilė ir šiandienai mūsų rankas pakliuvo AOC Aegon žaidimų monitorius. Šis monitoris yra lenktas 35 colių 120 Hz Ultra Wide, palaiko 3440x1440 rezoliuciją, turi vėjų panelę bei G-Sync technologiją. Kalbant apie monitorių dizainą, šiek tiek atrodo agresyviai, bet dabar 2019 metai norėtųsi, kad ekranas užimtų didesnę dalį nei aplinkui laikantį plasmasę. Gale turime RGB einančius juosteles, kurios prideda agresyvumą. Be abejo, jų niekada nematysime, bet tamsojos gan gražiai atsispindi sieną ir sukuria šiokį tokį apšvietimą. Taip pat ir priekyje turime RGB, kuris labai padeda tamsoje, jeigu jūsų klaviatūroje nėra RGB apšvietimo. Bet yra ir nemažas minusas, kaip už tokią monitoriaus kainą tikėjusi, kad bus galima rinktis tarp 1000 spalvų. Deja, bet galima pasirinkti tik 3 spalvas – raudoną, žalią ir mėlyną. Taip pat turime ir mažą ausinių stovelį, kuris randasi monitoriaus šone. Monitoriaus stovas man asmeniškai nėra labai prie širdies, kadangi pas mane salas nėra didelis, o užima labai daug vietos, bet šiek tiek įjungus galvą ir trečią kojelę užkišus už stalo, iš karto atsiranda daugiau vietos. Gale turime audio, input ir output lizdus, HDMI ir display portus bei du USB portus, vienas iš jų palaiko fast charging technologiją. O aš tai tikrai išnaudoju, nes ant stalo prie monitoriaus visada prisijungiu wireless charging, kad būtų patogu krautis telefoną. Monitoriaus garsiakalbiai tiesiog tragiški, lyginant su Philips monitoriumi, kurį apžvelgiau praeitą kartą. Nuorodą į ką įdomų aprašymą, bet hei, čia žaidimo monitorius, nebijoju, kad visi naudosime ausines žaidžiant. Bet man vis tiek asmeniškai norėsiu geresnių garsiakalbių, nes grįžus namo, aš dažnai mėgsiu prie jos jungti kokios muzikos ar pažiūrėti kokį filmą ne su ausinėmis. Monitoriaus nustatymų mygtukas, kuriuo net po 2 mėnesių naudojimo neišmoko naudotis. Pačiuose nustatymuose viskas aišku ir paprasta, bet svarbiausias šio dalykas yra overclock funkcija, kur ir pasireiškia 120 Hz jungimas. Pies gerą valandą ieškojau problemų su savo kompiuteriu, kodėl nerodo monitorius kaip 120 Hz iki tol, kol nepradėjau kapstytis po monitorius funkcijas. O dabar pakalbėkime jau apie patį gaming. Žaidimas vėjų panelė atrodė tikrai gražiai, spalvos ryškės, nereikėjo net koreguoti kontrasto ar šviesumo, su toks settingi man visai tiko. Taip pat, dėka G-Sync technologijas viskas buvo pretty smooth, o dar kai ekranas lenktas, man asmeniškai buvo geriausias gaming experience'as, kurį teko patirti. Bet, kad ir kaip viskas gražiai skamba, turint silpnesnį kompiuterį, galite atsisveikinti žaisti žaidimus ant aukščiausios monitorius rezoliucijos, nes FPS kris tragiškai. O čia matote FPS su 1920x1080 rezoliucija ir medium grafikomis, o dabar su ultra. Skirtumas tikrai nemažas, bet turint geresnį vaizdo plokštę, manau problemų nekils. Šiam testui buvo naudota NVIDIA GTX 1070 vaizdo plokštė. Ar šis monitoris gali pakeisti 2 monitorių setupą? Tikrai taip, multitaskinti tikrai nebuvo sunku, montuoti kokį video net patogu, streaminimui atsidaryti žaidimą ir porą langų pakanka. Jau senai norėjau atsikratyti savo 3 monitorių setupo ir perėti prie vieno didelio ultra-wide monitoriaus. Tad šis man atstojo 2 monitorius, bet norisi dar didesnio. Tad tikėkime, kitoje apžvalgoje apžvelgsime kažką super ultra-wide, o dalipesnė ateityje kokius mažo biudžeto monitorius, kuriuos gali pirkti kiekvienas. Tad su jumis buvo aš Rugilė, paspauskit like ir subscribe mygtukus, kas dar to nepadarėte ir susimatysime jau greitai, kur įsigyti šį monitorių kaip visada palieko aprašyme, bei nepamirškite apsilankyti neva.com ir įsigyti žaidimus pigiau.